Treneri, surinkta pirma treniruotė, kokie įspūdžiai šiandien, ką pavyko nuveikti, gal kaip vyrai dirbo? Ne, nu, viskas gerai, vaikinai nuotaikoj su entuziazmu dirbo, taip kad lengvai įvadinė treniruotė ir judam į priekį. Kokie bus akcentai? Dažniausiai, pradžioje visada fizinis pasirengimas būna, koks planas pas jūs? Nu, svarbiausia, aišku, kaip ir patarė, kaip pasiklausė, taip įsimėgausi, taip ir čia labai svarbus, dėsim akcentus fiziniam pasirengimui, bet kartu su žaidimais. Šiandien daugiausiai buvo bėgimo, pabaigoje daugiau kažkiek futbolo, kada gal numatot, kad jau kitą pusę persisvert galėtų svarstyklės, po pusantros savaitės pirmos kontrolinės. Tai skau dabar tokia įvadinė savaitė iki kitos savaitėlės lengvai pajudėsim, įvėsim žaidėjus į ritmą ir nuo kitos savaitės jau bus žymiai sunkesnės treniruotės ir, kaip minėjau, kartu derinsim ir fizinį pasirengimą, taktiką, nes irgi labai svarbu. Taip pat svarbu, kad žaidėjų atsirinkimas. Ir šiandien treniruotė buvo dalis žaidėjų senbuvių, kurie turi sutartis, dalis, kurie neturi ir keletas ir naujų veidų, kaip, nežinau, kiek išėjo tą įspūdį kažkokį, gal susidaryti apie, kaip jie atrodė aikštėje, tie nauji, nematyti gal žmonės. Kai kuriuos pažįstu geriau, kai kuriuos mažiau, taip kad norėjau pamatyti juos visus aikštėje ir, kaip minėjau, šią savaitę pasižiūrėsim su trenerių štabu, kurie atitinka mūsų lūkesčius, kurie ne. Ir kaip minėjau, ieškosim ir pastiprinimo, bet kaip minėjau, vaikinam prieš treniruotę, kad jie turi įrodyti aikštėje savo vertę ir tada spręsim.